Labas vakaras, sveiki atvykę į Uteną. Samsung pristato šio vakaro antrąsias rungtynes. Teletiltų keliamės iš Garliavos ir Norfo studijos į būtent šį Aukštaitijos miestą. Laidų karaliai šį sezoną yra nekas kitas, o uteniškiai. Linčas, vėl nelengvas metimas, bet ir vėl pataiko. Rosas taškų nėra. Matulis bandė išprovokuoti pražangą. Įsirėžė Juciką. Arbitrų šilpukai tylėjo, bet tas epizodas leido Matulis. Sakytimas gynyboje, po krepšių liko prie Juciko Deivisas. Geras Juciko perdavimas ir Kaningemo dėjimas. Reikalus. Ir ramiai galvoti apie kitas dviejas likusias rungtynes. Kuksikas. Trys taškai. Pastarasis rungtynės su Gargždais. Martynas Arlauskas prieš tai mažai rungtyniavo. Čia dar vienas tritaškis, vienas žvaigždės dviem tolimais metimais. Vienas taškas dabar skiria komandas. Gecevičius. Pakabintas kamuolys. Alstonas iš viršo. Brauno rankose kamuolys. 6 sekundės. Po užtvaras atakuoja Braunas ir atakuoja taikliai. Vėl Gecevičius. Dar vieną Linčio užtvarą, dar kartu prieš du ir dabar jau sėkmingai užbaigė ataką. Čia trise prieš du. Pasvaliečiai visgi sustabdė. Komandos draugus Šaulys, Kuksikas užsitaiso. Jojojojoj. Tik Martynas Zigmantavičius. Kilo nuo klaida, Juves atsakas, Deivisas. Vėl nieko nelaukęs. Sekant. Kaningemas pergudravo varžovą, bet Aleksa Nikoličius ir puikiai jo pagalba. Techninė pražanga. Būtent dėl emocijų norėjo pražangos, jos negavo. O tada rankos postas, turbūt vienas kitas piktesnis žodis. Ir antra techninė. O, viso gero. Vos nepametė kamulio Evaldo Šaulys, visgi liko perdavimą Ignui Vaitkui ir tas perdavimas nori tos pražangos. Skučas prieš Juciką. Du taškai. Liko metimo būdamas praktiškai laisvas. Alstonas. Be 4 minutės, bet taškų buvo pieno žvaigždės nuo to gilo, nuo taiklaus baudos metimo. Alstonas dar kartą iš viršaus ir kaip efektingai. Čia vyriausiasis treneris komandos direktorių. Kučo reidas ir du taškai. Tiksliai. Neptūnas irgi beje su 16 pergalių. Vakar pajūrio derbyje įveikė dar. Marčenko nugarą prie žemesnį varžovą. Vicevičiaus metimas per trumpas, Gilonas į priekį Kuksikui. Čia ir dar du Latvijos taškeliai. Papildomas perdavimas. Gilonas prieš Linčą atakuoja iš toli. Džonas Gilonas, trys taškai. Ideali proga. Bet taškų nėra ir dabar jau Kovaliovas laimėjo kovą dėl kamulio. Koks ukrainiečio perdavimas į priekį. Tai visą prižiūri Džonas Gilonas. Meto atšokęs Džonas Deivisas. Ir antrą baudos metimą prametas Kučas Gilonas su kamuliu. 7 sekundės meto Gilonas. Gilonas! Gražina kamulį į žaidimą. Elstonas Deivisui. 3, 2, 1, iš toli. Nėra, kas priimtų kamuolį. Kuksikas. Link krepšio. Ojojojojoj. Na čia būtų buvę iš vis nerealu. Kuksiko metimas per trumpas. Juve galiausiai triumfuoja, bet aišku, didžiausios pagyros Pasvalio pieno žvaigždė.